Sveiki visi sugrįžę į dar vieną Faktorio epizodą ir šiandien Hebra mes darome 9-ąjį epizodą ir ką šiandien aš suplanavęs, tai jeigu mes tiesiog štai čia, ką aš pastebėjau, kad mumis pastoviai puola šitiegi kirminai va iš šitos vietos ir aš, žiūrėkite, čia prisirenka visą negi armiją ir aš galvau kažkokios nusitikti, galvoju, nu jis šios šaudysiu į bazę. Bet kas buvo, tai aš pastebėjau, kokį man pažįstamą dalyką, tai tu aš jau šiandien sušaudysiu. Aš pastebėjau, Hebra, dar du tuos didelius formsus, kurie yra tiesiog fucking OP ir aš dabar net neįsivaizduoju juos nužudyti, bet aš manyčiau, kad mums tam reikėtų pasidaryti dar geresnius armorus, kuriuos, kur čia reikia, mums reikia jiems turbūt, ar mes jau turim juos, ne mes neturim, mums reikia armor craftingo, kuris čia dabar yra, mes jis yra nėm ar kaip čia net nežinau. Bet žodžiu, jam dar reikės šitokį sieros kažkokios tai. Žodžiu, dar reikėjo šiek tiek toli, bet mes jau pradėsim daryti pirmus žingsnius. Tai pirmiausia, aš noriu automatizuoti kai ką štai čia, tai ką aš noriu padaryti, aš noriu padaryti. Šiek tiek prilyginti tą ataką čionais. Aš dabar bandysiu žodžiu nuvesti. Taip, aš norėčiau Hebra, aš norėčiau pasimti ekskalatorių šiek tiek. Ai, mes jau turim šį, bet aš tiesiog nepagalvau. Tai aš noriu nutiešinti. Žinoma, aš raunu šiek tiek stauno, kai aš kitų mėnesį pastebėjau, kad yra šiek tiek stauno. Tai šiaip taip keistai truputėlį, nes mes dabar kaip ir negalėsim panaudoti, kaip bebūtų gaila. Nes jis tiesiog yra tokio labai nepalankioje vietoje. Nu ką padarysim. Tai, per taip yra. Aš dabar, mes turim tokių plitelių. Mes plitelių turim, mes plitelių dar ne visai nemažai. Tai sudėkim štai čia. Ir, jo, mums žinai, taip, jau na plitelių. Jo, mums čia baigės šitas visas stonas. Tai, okei, okay, dabar tada mes šiandien siūsim koperį ir gaminsim šituos, vat, copper wire, kurie čia dabar yra. Ups, ką aš čia padariau. Mes gaminsim copper wire, kuriuo aš taigi nerandu kažkodėl. Va, gaminsim mes copper cable, ne copper wire. Ir mums jam reikės tik tais koperio, tai čia, man atrodo, nereikės tokios dėlės zonos, kurią mes dabar apsitvėrėm, tai, jo, pirmiausia, mes pradėkim šitą perskeliant štai čia, galim netgi pasigaminti, kol kad mums kažkas čia kažką veiktų, pasigaminti šitiek kol fast inserterių. Be abejo, šituo aš dar norėčiau visai. Tai, okei, okay, mums dabar reikia padaryti štai spliterį, mes turim spliterį, mes turim spliterį, Hebra. Tai, okei, okay, dabar tada čia naisime, nu, tarkim, maždaug, va čia, va, va, iškerta. Pasidarom va šitaip ir dabar mes šiandien susitiesim. Opa. Ir dabar šitas dalykas štai čia mum išvažiuos. Na ne. Ir mes dabar čionais tada. Jo. Palaukit. Tiep. Tiep. Ir tada čionais mes jau. O gal netgi Hebra padarom taip, žiūrėkit. Padarom. Kodėl čia važiuoja aš plastiką nuvedžiau, eina savo, eina savo, ką aš padariau. Aš kai durnius dažnai plastiką nuvedžiau. Vau. Wow. Nice. Okei. Okay. Reikėjo nuvesti ne plastiką, mums reikėjo nuvesti koperį. Tai tą patį padarom štai va šitaip koperis. Ir dažnai kažkur vat išvedam. Ir man atrodo, mes galime tiesiog kažkaip nuvest. Ir kur aš dabar, šitis galbūt patogiau netgi taip daryti. Aš dabar jį noriu nuvest. Žiūrėkit, jeigu mes tarkim čionais turime, tai jums dar reikės assembling mašinų, tai aš bent jau dabar kaip manau, kad tam tikrai užteksiu paprasčiausius žodžius visokius. Žinais, assembling mašina, čionais jau viskas eina finalinis produktas. Jisai tada nueina. Vat štai, va šitaip kažkur tarkim. Va čia ne. Ir išlenda štai čia ir ta keliauja štai čia toliau. Mūsų vadinamojų greitkeliu. Ir dabar taip, tai pasigaminti vis tie assembling mašinos. Tuo jau.
Ir dabar tada įsivaizduokite, ne? Čia stovi mašinos, šitosgi sudėtos. O, ką, čia labai. Aha. Ką čia padarius? Ką čia padarius, kad mūsų tilptų geriau? Taip, aš dar pagalvojau. Dar kai ką pagalvojau. Kad mes galim dar vis dėlto kitaip daryti. Mes galim gerą padaryti kitaip. Nes iš tikrųjų mums labai daug, manau, nereikės tai. O ta hell, kai kažkaip čia fesnis teritorijas, tai tiesiog jis dabar tegul visą šitą kemša čia. O mūsų kitas bus inserteris, jisai bus long-handed. Ne, jo, long-handed inserteris, tai jisai tiesiog iš čia ištrauks viską ir dės mums štai čia. Ir viskas turės veikti labai gerai. O kai ir dabar tiesiog nereikia nuvesti elektrą, kaip aš suprantu. Very simple. Ir mums dar šiaip reikėtų gal pasigaminti šitūgi. Okei, mes kopirio gal nebedaug turim, reikia pasimti šiek tiek. Ir dabar tada tai visur padarom, kad mums gamintų štai šituos. Gamina. Gamina ir gamina. Dabar aš ne. Man atrodo, iš tikrųjų mums jų prisimins tiek daug, kad mums turbūt niekada nebereikės šitų dalykų daugiau didinti jų gamybos, nes ta prasme tiesiog. Nu, matot, jos gamina greitai pakankamai, mes dar galėsim irgi pagrindinį čionais pakeitę iš tos gamintojus. Ar pridėję dar čionais, dar čia kol kas dar negalime, bet ten kitų galėsim visokius tai modules dėt. Tai okei, mes turime dabar jau šituos, dabar kitas, bus dar vienas yra, bus dar vienas sektorius toksai kaip ir tarkim sektorius, kur mes gaminsime mikroschemas, dabar tiesiog kaip toksai ir gamybos, gaminame gamybos tokius kaip ir, žodžiu, gaminame mes dabar gamyklas, tai čia pasakius, taip, mums reikia šito, dabar čia nice, okei, ar man nepatinka, man labai nepatinka, kad čia būna va šitaip, man žiūri nepatinka, bet nu, ką padarysim. Okei, tai čionais, hebra, aš manau, kad mums jau bus šiek tiek labiau advanced. Tai čionais mes gaminsime šitas gi electronic circuit. Jo. Tai, dabar aš nelabai. Taip, jom reikia iron ir copper plate. Tai labai simple. Tiesiog labai čionais reikia. Hebra, jeigu mes. Nors mes vedam, tarkim, iš čia, kaip ir pridera. Tai pirmiausia, norėčiau splitterio. Daugiau šiek tiek. Tai jo pasikinamės splitterį. Ir dabar taip reikia mes nuo plataip. Mes pabandykim kebra viską sukišti į vieną. Tai reiškia, ane, čionais ateina. Ane. Ir čionais išeina. Ir visa tai mes kebra pabandykim sukišti į vieną. Aš nežinau, ar mums tai pavyks, bet aš tikiuos, kad tai mums pavyks dabar, tada aš galvoju dar gal netgi. Okei, tai tarkim, jeigu mes dabar nuvesim iron, jisai eis ir per šoną. Pala, nu pažiūrim. Tarkim. Mes galim, žinot, kaip mes galim padaryt. Mes galim padaryt štai. Paimkim mes splitterį, kuris dabar yra. Ne, mes paimkim šitą, tą padėkim. Ne. Tai čia, na, iš tiek bus gal sudėtingiau. Padarom mes tada. Reikia, kad jisai eitų į tą pusę. Tai mums reikia, kad štai čia mums kažkur perkelinėtų. Iš čia į čia. Tai jo, mes tą tiesiog galim ir nutiest. Nes čiagi bus šitas ir čia tada taip. Jo, mes galim paprasčiausiai ir padaryti, tai tiesiog mums tada reikia čionais šitogi. Va taip, tada pasukam šitaip ir čia gali būti va šitaip. Nors čionais turbūt tai nelabai turi reikšmės. O čia. Mums reikia dar čia nutiest. O, kad mes nebeturim. No problema. Čia yra fucking lot. Okei, tai. Dabar su šitais. Su šitais bus panašiai. Tai mums tiesiog su jais reikia dar vieno. Iki šito.
dedam jį štai čia. Paprasčiausiai. Man šiaip patinka šitie va dalykai. Nes vis dėlto 2D pasaulis, tai nu kito įsivertimo nėra tokis dalykas. Ir dabar, reiškia, šitie į Taliną, o šitie į Taliną ir viską mes kaip ir turėtų dabar veikti. Pagal mano visus apskaičiavimus, kaip čia pasakius. Tai... Statai štai čia ir turim. Ir viskas dabar kaip ir po velnių veikia. Dabar reikia tada čionais sudėti šituosgi... Fes, ne. Pirmiausia, hebra. Reikia pirmiausia mums... šitųgi. Tai mums pagamins. Ir pala. Taip. 1, 2, 3. Didikas 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok. Tai... Atrodo, čia net nebetilps. Rimtai. Not good, not good, hebra. Not good. Čia nais yra labai not good. Mes kaip ir nelabai apskaičiavom štai čia. Bet dabar turėtų viskas veikti. Prasme, nu, ir tai veiktų, bet dabar turėtume gauti daugiau vietos joms sudėti. Ok, tai jums pagamino, pagaliau. Štai taip. Sudedam. Ir dabar, hebra... ok, klasiogas rašo. Suprato, kad aš filmuoju zėbys. Ok, tai... dabar tada paprasčiausiai sudėdam šituos ir viskas turėtų būti kaip ir done. Nežinau. What? Mes tą netaip padėjom. Mes tą fucking netaip padėjom. Ok, dabar tada reikia sudėti, kad mums surgimtų mikroschemas. Oh my god. Netaip sudėjau. Veikia? Gerai veikia. Ok, hebra, dabar taip šitą mes tada nuvedam visiog paprasčiausiai štai toliau kažkur. Ne. Ką čia dar be padarysi. Ir done. Turim dar vieną automatizuotą dalyką, hebra. Man tai žiūri patinka. Ar tik noriu štai čia dar pratęsti va šitaip viską. O jezum, vėl pasibaigė šitie. Kur yra mūsų pagalais ekskalatoriai? Štai, taip, ok. Ir mes dabar, kaip supratė, mes taip viską ir didinsim. Aš nežinau, gal yra kažkoks tai geresnis būdas taip viską padaryti, viską gražiai sudėti, bet na, aš kaip ir geresnė nežinau, galiu pasakyti, tai... Mums tiek kaip ir užteks kol kas, nes mes gal jau kitą epizodą gaminsim Advanced Circuit. Arba mes kitą epizodą, negi dabar galiu aš išsirast šitągi Sulfur Processing. O kad čia bus... Čia bus... Fucking hard, aš nežinau kaip čia reikės gauti tą sierą mum. Bet sierą turbūt, nežinau, mums reikės sieros, hebra. Aš net nelabai įsivaizduoju. O kad čia fucking užtruks. Čia hebra fucking užtruks. Gerai. Dabar taip reiškia. Tegul važiuoja. O kad. Gerai. What? Šitas man nepatinka. Ok. Turbūt kaip ir šiam kartu viskas. Nežinau, mes ten dabar nueiti dar štai čia. Pažiūrėt, kai ką. Kiek mes be to turim iš tų... Oh my god, nice. Kiek mes turim iš tų butelių... O, žiūrėk, mūsų radaros, mums reikia daugiau radarų. Kiek mums energijos einasi, energija mums einasi. Kiek ar mums reikia daugiau radarų? Mes turim per mažai radarų, tai kur mūsų radarai yra. Va, o, 4 radarai. Ko mums trūksta? Mums trūksta kažkokių tai materialų. Pasimkim iš tiek kopirį ir šiek tiek pagalais irono. Okei. Okay. Tai dabar, o dabar gan daugiau radarų gamint. Tai, pasimkim. Hebra, aš žinot, ką padariau, aš pamažinau vis dėlto šitųgi raudonų buteliukų gamybą. Ir aš manau, aš padidinsiu šitų žalių buteliukų gamybą. Ir aš tą turbūt padarysiu dabar pat. Tik mums reikia kelių šitųgi assembling mašinų. Nes, nu, reikia tokio kaip ir balanso tarp jų, tai kur va čia reikia tiesiog įdėti vieną ir viskas bus veikia.
Tai jo. Kodėl aš? Kadim. Va ir. Kodėl aš manau buvau padėjęs kuščiui? Kodėl čia kažkas taip atsirado? What was that? Kodėl čia viskas sulūžo? Oh my god. It's not good. It's not good, kebra. Kodėl mumis taip visi laužo? Oh my god, reikia kebra stiprinti gynybą. Gynybą. Kur yra mūsų šitas gi repair tūlai. Kebra vis dėlto. Gynyba ir visa tai yra pakankamai svarbu šiam žaidime, nes mums reikia kuo greičiau nugalėtas priešus. Tai aš bandysiu kuo greičiau skubintis gaminti šituos gi, kaip jiegi ten, šarvus. Tai, okei, dabar tai reikia viską sutaisyti mum. Ups. Oh my god, tai būtų greitesnis yra perlos, nes tai yra toksai lėtas. Oh my god. O reikia. Paršrut turėtų būti geriau, nes bet tiesiog jos daugiau greičiau užkirs ir viskas. Ir turbūt čia nice. Nieko baisaus nebus. Dabar taip, čia viskas veikia, veikia. Aha, taip čia kažkas trūksta, čia kas neveikia. Reikia long handed. Ups, šitų nereikia. Šitų mum nereikia. Nope. Reikia long handed inserterių. Tai. Ir tai šitų tiesiog jos įdeda. Ir viskas dabar kaip ir jau turėtų veikti. Tik reikia įdėti čia nice. Šitą ir tebūnie elektrą. Viskas veikia. Okei, okay, tai na turbūt čia epizodai bus tiek. Pla, o jo, turbūt šią epizodai bus. Ai, dar norėjau radarus spėti, ne? Radarai, radarai, radarai. Einam, bėgam per tą kelią, greičiau bėgsim. Radarai yra tiesiog OP. Reikia daugiau energijos šitose vietose. Taip. Praspėnu. Ką žinau, jie gal, ta prasme, dabar šiek tiek energija pakilo. Fucking a lot. Bet, jo, tai mes reikim, tiek mes atsidaro. Turduose, kaip aš jums sakiau, netgi man atrodo, kažkintą epizodą, kad kai mums pritrūks energijos, mes tiesiog jos nudauš, nes dar, tarkim, žiūrėti. Pasakim map ir dabar tiesiog mums labai visur tiesiog didins ir skenins šitą žemėlapį. Ir mes dabar dargi matome, kad čia, oh my god, kaip yra. Kiek čia daug koper. Kodėl vis turime vien tik koperis visur? Kažkaip ir koper mepas. O žiūrėkit, kaulo, pažiūrėkit. Žodžiu. Kiek naftos čia? Čia nice. Čia yra daug. Lot of. O tas raudonas, tai žiūrėkit, suprantu, yra šitas užterštumas, kaip matom. Mumis atakuoja šitie priešai. Oh god. Mes pažiūrėkit, čia dar kokių priešų visur yra. Oh my god, čia tiesiog turbūt. Dar ten jų rastoj, god damn. Dar čia kiek priešų, oh my god, kebra. It's going to be hard. Kažkaip žodžiu, bandysim nugalėti jas kažką. Tai jo, čia visų tiek. Ačiū, kad žiūrėjęs, mums buvo Nintendo Gaming ir iki kito karto.